Gerbiamieji deputatai, yra siūloma nutraukti diskusijas, suteikiant žodį draugui Brazauskui. Gerai? Greitai. Gerbiami draugai deputatai, visi čia esantys šioje salėje. Na, matyt, kai iš tikrųjų atėjo laikas sau užduoti tokį klausimą. Ar mes atsakom už mūsų ateitį, ar mes atsakom už mūsų Lietuvos, mūsų tautos likimą, už mūsų jaunimą ateitį, ar mes atsakom už mūsų normalų gyvenimą? Aš galiu pareikšti, aš mėno, kaip esu pirmasis sekretorius, ir šito normalaus gyvenimo Lietuvoje dėja aš negalėjau pajausti. Negalėjau pajausti dėl daugelio priežasčių, bet pagrindai dėl šių priežasčių, apie ką mes šiandieną kalbame. Mes užmiršom mūsų pagrindinius socialinės problemas, kuriomis mes labai daug metų užsiminėjom, kai ką pasiekėm, kai ką padarėm, tačiau labai daug dar turim padaryti. Mes užmiršom apie kitas problemas mūsų respublikos, mūsų gyventojų, jų kasdieninius norus, poreikius. Mes pakylom labai į aukštas aukštybės, į labai tankius debesis, apsiribojam šiandieną šitos gražios salės sienomis ir bandom priimti labai istorinius sprendimus. Mes juos priimėm labai gerų šiandieną. Mes visi džiaugiamės, mes visi balsavom. Tačiau apie ką mes šiandieną kalbam? Mes kalbam šiandieną apie tai, kad nesilaikydami jokių demokratinių principų, apie kuriuos kalba daugelis žmonių, patys jų nesilaikydami, bet mokydami oficialius Lietuvos asmenis, kad reikia laikyti demokratijos. Aš manyčiau, kad demokratijos turi laikytis visi. Ir mes privalom šitos demokratijos laikytis. Aš turiu galvoj Lietuvos konstituciją. Klausimas yra nepaprastai sudėtingas ir nepaprastai didelis ir nepaprastai jautrus. Nei per vieną dieną, nei per vieną mėnesį mes tokio klausimo įspręsti negalim, nors mes galim turėti pačius kilniausius, pačius didžiausius, nu, pačius giliausius jausmus šitam reikalui. Jūs visi šitą labai gerai suprantate. Nors daugelis čia kalbėjusių deputatų, kaip aš supratau, ne visai šitą supranta, arba, sakyčiau, netgi nejaučia, nu, kokios tai atsakomybės už tą reikalą. Tai yra vienas dalykas. Antras, siūloma priimti štai sąjūdžio šiandieną paskleistą deputatų tarpe įstatymo projektą. Ką tai reiškia? Šitą įstatymą priėmė prieš dvi dienas estai. Šiandieną estams yra pasiūlyta sušaukti rytoj naują sesiją ir atšaukti šitą įstatymą. Kam mum Lietuvai reikalingas vienadienis, kaip tas drugelis įstatymas? Mesgi esam visi žmonės rimti ir atsakom kiekvienas už pirmiausiai tą darbo barą, už tas pareigas, kurias mes einam pagrindiniam savo darbe, o taip pat ir už savo parlamentinės pareigas kaip deputatai. Ir aš manyčiau, kad mes neturėtume klaidinti savo žmonių, savo liaudės, savo tautos. Ir todėl aš labai prašau žengti labai rimtą ir apgalvotą žingsnį. Ir kuo mes rimčiau, atsakingiau, apgalvočiau žengsim šitos žingsnius, tvirtus, galbūt netokius dažnus, kaip bėgdami, arba bėgdami šuoliais. Ir aš manau, kad tokiu atveju mes galim pasiekti nepalyginamai daugiau, negu kad šokinėdami labai aukštai ir labai žemai tupdami. A nutupti labai žemai labai lengva. Mes gyrėmės ir iš tikrųjų, mes pasiekę esam daug. Kada atvažiuoja pas mūsų Lietuvos svečiai, visi sako, o tai, ką gali duoti socializmas mūsų valstybės rėmose, šita yra pasiekus Lietuva. Ir aš pilnai su to sutinku. Ir mes šitą nei nubrauksim, nei paslėpsim, visi šitą matom. Ir aš manyčiau, kad toliau tobulinti mūsų gyvenimą,
toliau tobulėti, daugiau siekti kokių tai rezultatų, labai konkrečių rezultatų įvairiuose mūsų gyvenimo srityse, ir ekonomikai, ir politinė visuomeniniam gyvenime, kitose srityse, mes galim tik tai labai rimtais apgalvotais žingsniais. Na, iš tikrųjų, aš pilnai sutinku, kad visuomeninis politinis šalies gyvenimas, nors jis ir vystosi labai audringais tempais, tačiau tų tempų nepakanka. Kai kurie pasiūlyti ir šiandieną mes svarstėm įstatymų projektus, konstitucijos, papildymus sąjungos konstitucijos, žinoma, irgi matyti skuba žmonės. Irgi iškyla suformuluoti klausimai ne visai apgalvotai galbūt, galbūt nepasitarus, galbūt jie netatinka visų dabartinės dvasės, 19 partinės konferencijos nutarimų, kaip mes šiandieną pripažinom savo sprendimuose. Tai irgi yra skubėjimo požymiai. Ir gerai, mes per 5 mėnesius pasikeitėm Lietuvoje visi. Mes priimėm tokius istorinius nutarimus, tiek daug gero mes nutarėm. Tai kodėl mes norim dar per 2 dienas padaryti tą, ką reikia galbūt padaryti per metus? Nu, darykim šitą konstituciją. Aš labai pritarčiau, žinoma, jeigu jis man išreiškia tokį pasitikėjimą, tai aš būsiu labai dėkingas vadovaut šitai komisijai, labai dideliai parlamentiniai komisijai, tačiau tai yra nepaprastai didelė atsakomybė, nepaprastai didelė našta, kokia tik žmogus beturėtų sveikatą ar nervų sistemą, tai yra nepaprastai sudėtingas klausimas ir aš labai prašyčiau visų deputatų pagalvoti gerai ir visų Lietuvos gyventojų, kadangi šiandieną transliuoja televizija, labai gerai apgalvoti, ar mums reikia dabar šuoliuoti labai greitai su šitą konstituciją. Aš suprantu, mes ją turim šitoj komisijai, jeigu bus priimtas toks sprendimas, aptarti, labai rimtai sudaryti atskiras sekcijas pagal atskirus skirsnius šitos konstitucijos, dar kartą ir dar kartą, gal 10 kartų išnagrinėti visus tos klausimus, derinti, žiūrėti, kaip vystysis reikalai, kaip bus tobulima šalies konstitucija. Mes šito negalim užmiršti taip pat, turim labai gerai įsiklausyti, turim konsultuotis. Mes dabar esame įsiveržę į priekį. Nu, žinoma, tai mums labai didelė garbė. Nei viena respublika neturi paruošusi štai bent tokioj kondicijų konstitucijos projektą, kaip dabar mes šiandieną vakar buvo išdalinta visiems deputatams. Tai yra labai gerai. Aš manau, kad lygiai greičiai mes konsultuosimės ir su kitom respublikom, pirmiausiai mūsų kaimynais, kaip jie darys šitą konstituciją, kaip jin atrodys atskirios straipsniai. Tarp kitko yra visa eilė straipsnių, kurie reikalauja labai didelės diskusijos, labai didelio priartėjimo, sakyčiau, visiškai prie realybės ir viso to politinio, ekonominio šalies traktavimų respublikos suverenitetą ir supratimo šito suverenitetą. Todėl aš kreipiuosi į deputatus ir siūlau priimti šitą nutarimo projektą, jeigu dėl komisijos narių yra papildymų, tai galima papildyti šitą, leis mum tą darbą dirbti, mes pritrauksim galimai daugiau, ne tik deputatų, čia deputatai pas mus tos komisijos sudėti, bet ir kitus specialistus, ir sąjūdžio, ir vienybės, ir kitų visuomeninių organizacijų atstovus, ir bendrom jėgom šitą darbą dirbsim toliau. Tai štai, mano mėly draugai, toks pasiūlymas, susitaikyti su šitą mintim, dar kartą gerai pagalvoti kiekvieną savo žingsnį mūsų dabartinėme labai atsakingame gyvenime ir daryti viską, kad mes galėtume normaliai gyventi, normaliai dirbti ir spręsti visus tos klausimus, kurie vis aštriau iškyla mūsų kasdienėme gyvenime. Ačiū, draugai.